Šiaip bardakų žmonės nežiūrėkit ir jo, šiandien ruošiamės mūsų Valentinai. Tai taip, net nežinau kaip ir naudosiasi savo vasario mėnesio stalčiumi, bet tu pačiu pagalvoju, kad šiandien yra vasario 14. Taip, ne, vasario 14. Bet, pusę mėnesio praėjo ir aš dažiaus lygiai 3 kartus, tai... manau, galima sakyti, kad tas, žinot, mėnesio stalčiaus bandymas ir ten tie 8 kartai, tą levandinę paletę ir panašiai, greičiausiai bus spoileris, nepavykęs bandymas. Bet, nu, susikupim, gal kaip nors ištemsim. Bet jau, nežinau, aš sakau, kaip pakaloji, jeigu nukreiptų lakas, aišku, bet... Senais gerais laikais iki COVID-o, kai eidavau kiekvieną dieną į darbą ir dar savaitgalį kažkur išeidavau į tai tą kosmetiką, nu tikrai eidavau, tikrai naudodavosi šiuo momentu. Aš tikrai turiu per daug kosmetikos palyginus, kaip aš dažausiu. Tai jo, ir Valentinui be abejo, mes turime naudoti savo Huda paletę, kurią aš mėginau dažytis lyg šiol 2 kartus, štų 3. Ir galiu pasakyti, kad nežinau, kas yra žiūrį faina, bet visus šitos Huda paletės irgi tik žiūrėjau nuotraukų ir panašiai, atrodo vos neskirtos tokio tamsesnės odos žmonėms, nes vos kokia nors kita, jeigu ne šitas spalva naudotis ir viskas atrodo, nu aš bijau, kad bus labai ryšku. Tai va, šiandien mes dažomės ryškiai. Neturiu jokio plano, žiūrėsim, kas gausis. Taip, ir reikėjo pradėti nuo veido, tai pradėjome iš karto, sukčiauju, naudosiu veidą į Nauba pudrą, nes iš tikrųjų jinai tokia labai lengva, kaip ir serumas drikinant ir panašiai, ir aš jaučiuosi truputėlį išėjus iš savęs. Čia praeitą savaitę buvo toksai geras oras, saulė švietė, gražu buvo, nors ir biški šaltoka. Ir aš taip jaučiu, kad, nu, ne visą laiką užsisegus ėjau. Jaučiasi tiesiog savijauta tokia, kai nesi sergantis, bet to pačiu ir nesijauti sveikas. Tai toksai labai labai apgaulingas oras. Ir dar kita priežastis, dėl ko, sakykim, šitą pudrą naudoju, tai dėl to, kad iš kol kas bandytų, nes turiu daugiau, bet kai kurios dar nebandytos, ir bandytų mano pudro. Šitą man patinka mažiausiai. Ir kadangi žinau, kad mes einame tą šitą savo pasimatymą, užsiėmimą, grįžtų, nusiprausiu ir tiek man čia reikia to pasidažymo, kas gaunasi, nežinau, gal kokių porą valandų tik tais. Tai kaip ir, nu, taupau tik tas priemonės, kurios patinka. Tai aišku, kad taupau. Kaipgi aš netaupysiu. Nepaisant to, kad ten su tokiu dažnu dažymusi, net netaupydama tą buteliką naudočiau kokius, nežinau, metus laiko. Tai, na, aš kaip matau, šiandien labai savikritiška. Ne savikritiška, realistiška. Tai, ok, viskas. Skubu dažytis ir mažiau blevysgoju, nes jeigu ne, čia bus labai labai ilgas video. Sausai pudrai bebamo atsipenčiai. Kažkaip paskutiniu metu, irgi gal kai ne vasara, kad žiema, labai norisi tos tokios labiau gal matinės odos ar kažką, tai jis pradėjau galvoti, kad kaip čia kokią pudrą įsidėti rankinuką ir neštis į darbą, kad pasipudrinti per dieną. Ko šiaip senokai neturėjau tokio noro. Aš be abejo vėluoju, man buvo duota 20 minučių pasidažyti, apsirengti, susiruošti ir visą kitą. Tai, žodžiu, konturavimas labai labai greitai. Skaistalai mūsų mėnesio yra šitie Judy Doll skaičiukas 44 ir... Žinokit, nuo pirmo karto įsimylėjus belenkai. Noriu visų spalvų, noriu jų visų. Tai biški indukas toksai tas kaip ir mažas, bet šipetėlis telpa.
Bet iš savęs ir iš esmės, ant kiek, ta prasme, gražiai, natūraliai atrodo, ilgai laikosi, paprastai sklaidosi, va štai šitaip, vienas, du, trys, viskas. Tikrai, tikrai labai faini. Gerai, greičiausiai man čia nereikėtų skaistalų per du prisivaryti, nes žinom, kad jau taip numatom, kad akis bus ryškios. Highlighteris, tas pati firma, Judy Doll. Mano šepetukas, kur highlighterio. Nes jo, kadangi irgi ta norisi tokia kaip ir labiau matinė oda, kad būtų. Grįžau prie highlighterio su šepetuku. Nes jis tada netoks stiprus būna kaip su pirštu. Taip, tada mūsų sekantis žingsnis yra antakiai. O gal darytis netokias ryškias akis ir daryti raudoną lūpdažį. Bet neturiu stalčią raudoną lūpdažį. Taip to, darysim ryškias akis. Nu, matai, labai greitai, greitai antakiai yra. Tada labai labai greitai mūsų kreidelė. Korejietiška. Kaip šešėlių pagrindas. Kadangi šiaip skubu per šitas priemonės ir galbūt labai nerodo ir labai nepasakoju, nes aš jaučiuosi, kai jau 15 kartų apie tą patį kalbu. Štai, mes turime savo akių pagrindą ir dabar labai greitai paskutinis etapas dažymosi mūsų akių šešėlių paletė. Tai be abejo nuo šviesos pačios pradėsiu. Ir jinai čia gal kaip ir paletai, taip šviesi ir neutraliai atrodo. Bet iš tikrųjų ją pasidažius užsidėjus ant voko, jinai matosi tokia, kaip graži šviesi, rausva. Bet turmeni, kad jinai matosi. Jinai nėra tokia kaip ant tiek šviesi, kad sakykime būtų kaip kad nematoma, kad žinot, nežinau ar aš. Logiškai, bet iš tai nelabai logiškai įtariu kalbu, bet aš manau, kad jūs, nu, suprantat, ką aš noriu pasakyti. Čia šita šviesa mano veidrodžio. Man atrodo, gal kiek keičia vaizdą, kaip atrodo, jeigu aš čia įsijungsiu geltoną. Bet geriau. Gal geriau. Arba baltą. Geltoną, neutralį. Na, kaip labai šviesina. Nu, pabandau čia nusistatyti geltoną. Tikiuosi, kaip jis geriau atrodo. Ir čia mano šitas nešiojimas šviečiantis, žinokit, labai labai fainas dalykas. Iš AliExpress'o. Taip, ir vėl pelenką aš neku. Tai ką mes čia veikiam? Ką mes čia darom? Toliau. Toliau aš jums iš tai tokį lengvai apgraužtą šepetuką. Ir su juo jums iš tai šitą rusesnę spalvą. Ir mėginsime tamsinti voko linkį raudonai. Taip, nes tai yra vienintelis logiškas pasirinkimas. Ir o, matot, ką sakiau, kai čia atrodo tiek nedaug visko ir taip ryšku. Šiaip iš esmės, tai šitie hudo šešėlį man kaip ir patinka ir gražu ir tikrai su jais yra malonu dirbti ir dažytis. Bet tas ryškumas yra tai, kad nu, su jais reikia dirbti. Jie nėra tokie, kad 1, 2, 3 praduris. Tai. Matyt, galbūt dėl to man taip labai ir patinka tie visi korejietiški šešėliai. Nes labai daug jau yra skirti būtent greitam makiažui per visą voką ir praduris. Na ir dabar svarbiausias momentas, tai kad reikia išsirinkti akcentinę spalvą, tai yra tą spalvą, kurią atėsim, na, per akies vidurį, sakykim, link kampučio daugiau, nes čia viskas labai ryšku. Ir, na, smulkiai ai raudonai kažkaip nesinori, vis dėlto trečiadienio vakaras. Ką čia daryti, kokią čia spalvą daryti. Nežinau, žiūrėkit, šitą daryti. Ar šitą raudoną. Ne, čia palauk, čia šitą raudoną. Ne, šitą raudoną, ką tik dažiausi. Bandom šitą. Žiūrėsim, kas gausis.
Čia, žinokit, gal natūraliai raudonai atrodo raudonai, bet čia tik dėl šitų šviesų atrodo labai raudonai, at mano labai balto veido. Ne, aš tikiuosi nuoširdžiai, kad realybėj geriau atrodo. Bet turiu pripažinti, kad Huda kaip Huda šešėliais iš tikrųjų labai smagu dažytis. Netgi tokiom neįprastom spalvom. Nepasakyčiau, kad labai sunki ar čia sudėtingi ar kažkas tais dažytis man su jais. Netgi tokiom ryškiam spalvom. Man kaip ir norisi čia kažkokio tokio vidinio akies švytėjimo. Tai mėginu su highlighteriu. Patėlį įdėti tokio atspindžio, kai jis nebūtų toks matinis labai, koks jis yra dabar. Ir viskas, tušas, kur man tušas greitai, man liko minus 3 minutės išeiti pro duris. Su lūpom, tai žinokit tik tai va, vazelina. Vazelinas ir dėl šitų priežasčių daugiau nieko nedarysim su lūpom. Tušas mėlynas, be abejo, turi būti mėlynas. Gerai, pamelavau dėl lūpų, tai tokiu labai lengvu tintu pasidažiau ir jau pasidažiau tušu. Taigi, galim pasižiūrėti kito šviesoje, kaip čia tas mūsų akis atrodo. Matot, kad šitokia geltonoji, natūralesnė šviesoje, iš tikrųjų atrodo visai neblogai, manau. Ryšku? Tikrai taip. Ar baisiai? Nežinau, man patinka. Ir teoriškai norėčiau jums palinkėti gero Valentino, bet greičiausiai, kai žiūrite jau šitą video, jis yra praėjęs. Tikiuosi, kad jūs turėjote gerą Valentiną. Nesvarbu, ar draugų, ar mylimųjų, ar šeimos apsuptyje praleidot. Tai yra tiesiog meilės diena praleisti su mums brangiai žmonėm. Ir jau, manau, šiam kartu tiek, nes aš tikrai vėlauju.